Darbo klubas. Laida Darbo klubas pristato CV Online. Patikimas partneris ieškantiems darbo ar darbuotojų. Ieškote darbo? Apsilankykite cvonline.lt. Kandidatuokite nevaržomai. Ieškote darbuotojų? Kreipkitės į asmeninius CV Online personalo paieškos konsultantus. Sveiki, geras jums sveikintis, mėly žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Lina Lunieckienė ir šį darbingą antradienį pasidarbuokime darbo klube. Įvairovės svarba arba moterų situacija mokslo pasaulyje ir darbo rinkoje. Skubu pristatyti laidos pašnekovę, studijoje svečiuojasi Vilniaus universiteto ir fizinių ir technologijos mokslo centro mokslininkė, daktarė Ieva Pilkusienė. Sveiki, gerbama Ieva. Sveiki. Plikusienė, aš atsiprašau, Plikusienė. Viskas gerai. Taip, čia mano sitnoja Achilo kulnas, kaip sakant, pavardės. Ir aišku, Rita Karavaitinė, CV Online marketingo vadovė. Sveiki, gerbama Rita. Sveiki. Gal, Rita, pradėkime nuo jūsų. Jūs rinką išmanote tikrai labai puikiai, išanalizavę kaulelį po kaulelio. Tikrai galit mums pristatyti bendrą vaizdą moteris darbo rinkoje. Koks yra kontekstas, kokia yra pozicija, kokios yra tendencijos ir kaip mes moteris darbuotojos atrodome čianais. Kur mums ką pasitempt, kur nebesitempt ir kaip mes judam. Aha, tai manau, daugelis taip, jau pripažintų, kad jeigu kalbame apie profesijas, kuriuose yra moterys, greitai visi pradėtų vardinti tas tipinės moteriškas profesijas, kur yra daugiausia moterų. Ne? Tas tipinės, tai kas vyrėjo kokie nors, ar ne? Kas dar? Slaugytoja, seselė, ne? Kas dar moterim yra? Darželio auklėtoja, taip, tikriausiai, ne? Švietimo sritis darbuotoja. Tai va būtent tos sritys, kuriuose yra vieni mažiausių atlyginimų. Ir būtent tose srityse mes, daugiausia moterų ir dirba. Ir ta situacija taip greitai nesikeičia. Atrodo, lyg ir kalbama apie lygybę, apie įvairovę, apie atlyginimus, kad būtų mokama ne pagal tai, kokia tavo lytis, o pagal tavo kompetencijas, bet vis tiek matome nemažą tokį skirtumą. Pavyzdžiui, taip vidutiniškai atlyginimai vyrų ir moterų skiriasi apie 13% moterų nenaudai. Tai toliau žvelgiant dar giliau, kiek yra vadovaujančias pozicijas užimančių vyrų, moterų. Tai aišku, koks santykis? Taip, 30% yra moterys vadovaujančiose pozicijose, visa kita yra vyrai. Išimtis beje yra finansų sritis ir prekybos sritis, kur galima dažniau surasti moteris vadovaujančiose tai pozicijose. Tai moteris su skaičiais geriau, matematika tikriausiai geriau išlaikė. Ekonomika studijuoja. Taip, greičiausiai sekasi matematika, bet kas yra, atrodo, finansai irgi taip atrodo, jeigu automatiškai mes kalbam, buhalterė, ne? Vos ne visi taip sako. Ir tai tikriausiai sakysim buhalteris, net lingvistiškai ir ne toks įprotis susiformavęs. Apskaitininkė, ne? Toksai lyg ir įprastas pasakymas, tai yra pozicijos lyg ir skirtos moterims, bet jeigu pasižiūrėti, kokie yra atlyginimai finansų srityje vyrų ir moterų, vis tiek vyrai uždirba daugiau negu moterys. Na gerai, bet tai kodėl taip yra? Vat, ko mums trūksta? Kaip aš sakau, čia to šaknys apskritai yra nuo pradedant švietimo sistemą, pradedant tai, kaip tėvai ugdo mergaitę arba berniuką, su kokiais žaislais žaidžiama, kokį požiūrį turi apskritai, ką mergaitė turi daryti arba neturi daryti. Čia jau koduojama vaikystė. Taip, tai yra nuo pat pradžių lyg ir koduojama, kur yra moters vieta. Kad eik padėk mamai, štai išlygink, štai padėk virtuvį, ką berniukai daro, kur jie padeda, greičiausiai su tėčiu eina į žvejybą, gal nueina į garažą. Tai yra kodavimas jau nuo pat mažumės ir būtent tėvai daro tą didelę įtaką toliau švietimo sistema. Vėlgi elgesio kažkokios normos, kas leistina ir neleistina mergaitėm, pavyzdžiui, karstytis po medžius mergaitiška ar nemergaitiška. Na gal ir nelabai gerai, ne? Toks yra supratimas, kas yra tinkama, netinkama. Ir visas tas požiūris suformuoja apskritai moterų suvokimą, save suvokimą, kas aš tokia, kokia yra mano vertė, ką aš galiu, ko aš negaliu. Ir visuomenė čia padeda, ar ne? Taip, padeda kabutėse mes. Ir prisideda prie to, kad merginos renkasi tai, kas priimtina,
tas specialybės, mokslos sritis, kitos apskritai na, prisiema to šeimininkės statusą, namų šeimininkės, kad mokslų gal ir nereikia. Ir mes netgi fiksuojam tokias bėdas, kad kreipiasi į mus moteris jau, na, lyg ir turėtų turėti patirties, bet jinai pasirodo buvo išlaikoma vyro ir sulaukusi 40 ieškosi pirmojo darbo. Nes taip jau susiklostė situacija. Tai ir aišku, jei darbas bus pasiūlytas, kaip ir jūs ir minėjote. Vienas iš tokių žemesnių pozicijų. Tai daugybė faktorių lemia, kaip moterys pačios pirmiausia save suvokia, kiek jos dėl savęs stengiasi. Ir ta derybinė gale vėlgi yra vyrų pusėje. Jiem diktuojama, kad jie gali, jie turi. Net jeigu jie ir negali, jie vis tiek gali. Taip. Ir tas požiūris, jų suvokimas, jie tikrai ateina stiprūs derybininkai. Jie daugiau išsidera darbo rinkoje, pasitikėjimas savim, savivertė, jų ir atlyginimai aukštesni ir priedų, jie gauna daugiau, nes jie tiesiog drįsta paprašyti. Moterys labiau, na, galvoja, gal aš neverta šio darbo, gal aš čia kažko nemokėsiu, gal, na, gal jei paprašysiu mažiau, gal nieko tokio. Pasikuklina. Tai, na, turim ilgų metų įdirbio rezultatus. Bet ar keičiasi? Ar matosi? Keičiasi ir labai gerai, kad ir pačioj žiniasklaidoje daugiau yra istorijų apie moteris. Va kaip ir Jeva šiandien. Tai va, aš jau nekantrauju pradėti kalbinti Jeva. Būtent tokios istorijos ir turi įkvėpti moteris, merginas, siekti, rinktis tai, kas jom patinka, nepaisant to, ką diktuoja visa rinka ar tėvai ir visuomenė. Tai tokių istorijų yra daugiau, tikrai įvairiausių yra ir verslininkės, ir mokslininkės, ir, žodžiu, daro pokyčius. Pažiūrėkite, tai politika mūsų premjerė, mūsų Seimo pirmininkė, taip. Kiek ministrių turime, tai jau nuteikia gerai. Taip, pokytis yra, bet bendra situacija dar nėra ta na, pati gražiausia ir geriausia. Tai aš jau dabar, gerbama Jeva, į jūs noriu išvardinti jūsų pasiekimus, jūsų titulus. Pernai pelnėte L'Oreal UNESCO įgyvendintos programos moterims mokslo apdovanojimą, o šiemet pripažinta na, viena perspektyviausių mokslininkių pasaulyje ir už savo mokslinę veiklą apdovanota prestižiniu tarptautiniu kylančių talentų apdovanojimu. Visų pirma, tai nuoširdžiausiai sveikinimai. Dėkui ir tik labai. Nesustokite savo kelyje. Tai gal tada jau jūsų norim klausti. Na, moteris mokslo pasaulyje tikrai visą laiką kelia žavėsi, susižavėjimą. Gal neturėtų kelti, gal iš tikrųjų tai turėtų būti na, norma. Kaip jūs matot visą situaciją? Papasakokit, na tikrai, na, išimtis ar taisyklė vis dėlto čia, na, kaip ir kodėl? Na, iš tiesų tai tie laikai, kai mokslas buvo prieinamas tik tai baltiesiam, kilmingiesiam vyram, tikrai jau yra praeityje ir šiandien mes tikrai gyvename kitokiame pasaulyje, kur moteris, na, mokslininkės nėra kažkas tai tokio egzotiško, mano nuomonė, ir ypatingai jaunesniai kartoj, na, ir vyresniai mes taip pat turime daug labai puikių mokslininkių ir skaitant Lietuvoje, tačiau moterų mokslininkių skaičius pasaulyje yra apie 33%, jeigu tai bendrai paimti, vėlgi priklauso nuo regiono, nes kiekviename regione yra tie skaičiai skirtingi. Pavyzdžiui, Lietuvoje mes jau ne vienerius metus turime maždaug tarp 50-60% moterų mokslininkių bendrai, moterų mokslininkių, tyrėjų ir inžinierių. Pavyzdžiui, Japonijoje, vat, mes šiek tiek kalbėjomės irgi prieš laidą, kad nors yra labai pažengusi technologiškai šalis, labai inovacijas dieginti šalis, bet ten labai mažai moterų ateina į mokslą, nes vėlgi tai priklauso ir nuo kultūrinių dalykų, kadangi, na, ten moteris vis dėlto ta, kuri renkasi tokias vat, specialybės kaip fizika, chemija, technologijos, jinai labiau yra įsivaizduojama kaip nemoteriška ir, na, tai yra toks gana didelis minusas pačioje kultūrinėje visuomenėje. Tai aš manau, kad Lietuvoje mūsų situacija tikrai yra nebloga. Mes jau ne vienerius metus pirmaujame, arba būname tai pirmoji, tai antroji vietoj, daliname su Latvija pagal moterų mokslininkių skaičių. Tai iš tiesų Lietuvoje šitos problemos, kad mažai moterų ateitų neturime. Ir aš pati dirbu Vilniaus universiteto chemijos ir geomokslų fakultete, aš jau ne vienerius metus ten dėstau. Ir šiemet buvo pateikta statistika, kad į chemijos ir biochemijos specialybės, na, įstojo maždaug per pusę vienodai, tiek merginų, tiek vaikinų.
Tai visai neblogai, nebloga tendencija, ar ne? O bet apskritai, kas jūs atvedė į šitą sritį? Kodėl būtent mokslas? Na, pirmiausiai, tai aš turbūt man pasisekė dėl to, kad aš savo aplinkoje mačiau nemažai visokių sektinų pavyzdžių. Jis mano šeimoje buvo mokslininkų, buvo apskritai mokslas, išsilavinimas, vertinamas kaip viena iš tokių pamatinių vertybių. Ir kitas dalykas, man niekada niekas nesakė, kad yra moteriškos arba vyriškos specialybės arba darbai. Tai niekada nebuvau aš kažkaip apribota tuo, kad aš turiu rinktis tik tai, ką turi rinktis merginos. Tai manau, kad čia buvo viena iš tokių, na, pagrindinių priežasčių, kodėl aš pasukau mokslo keliu, nes mačiau tai aplinkui, mačiau, kad tai yra įmanoma, kad tai yra įdomu, tai yra naudinga, man gal pagrindinė idėja vis dėlto yra ta, dėl ko man patinka būti moksle, na, nes vis dėlto mes prisidedame prie to, kad pasaulis eitų pirmin, prisidedame prie komfortiškesnio visuomenės gyvenimo, na ir aš manau, kad čia yra toks kaip įdomus dalykas, ko galima užsiimti gyvenime. Nusivylimo akimirkų buvo? Norėsim mesti, braukti, ai, kam tas mokslas, tai nu, aš geriau kur nors. Ne, gal taip mesti nebuvo, bet aš šiek tiek keičiau galbūt kryptis ir pačiame moksle, bet na, tai yra normalu ir tiesiog tokiu būdu yra įgyjama daugiau patirties, bet šiaip negaliu pasakyti, kad kažkada galvojau veikti kažką kito, man visada patiko ir tai buvo tai, ką aš norėjau daryti gyvenime. Jeva, su kokiais iššūkiais didžiausiai susidūrite savo mokslininkės karjeroje ir na, galbūt kokie šokiruojantis momentai buvo, kur tikrai na, griebėtės už galvos ir galvojate, dar vis tai įmanoma galvoti, dar visai įmanoma žiūrėti į moterį mokslininkę? Na, iš savo karjeros aš dabar taip gal neprisiminčiau kažkokių labai ekstremalių iššūkių. Mano karjera gal taip gana sklandžiai klostėsi. Gal, nu, iš kitos pusės aš dar vis esu kaip ir jaunoja mokslininkė, tai man dar daug kas yra prieš akis. Bet iš ties tų iššūkių yra, su kuo susitaria moteris mokslininkės ir... Na, pavyzdžiui, vien tai, kad moterų mokslininkių yra tik tai apie 4% Nobelio premijo laureačių. Na, tai jau skaičiai yra iš tiesų iškalbingi, tai rodo, kad moterų mokslininkių darbai vis dėlto, na, yra rečiau pripažįstami kaip reikšmingi visuomeniai. Taip pat bendrai mokslininkas gal yra ta profesija, kuri šiaip dažnai susiduria su stereotipais, tiek vyrai, tiek moteris, kad, na, mokslininkai įsivaizduojami kaip kažkokie tai labai daug laiko skiriantis tik tai darbui, negalintis skirti laiko asmeniniam gyvenimui, negalintis turėti kažkokių tai hobių ar pomėgių, na, tai iš tikrųjų tikrai šiuolaikiniame pasaulyje taip nėra ir manau, kad stereotipai tikrai mažėja šiuolaikiniame pasaulyje, ypatingai tarp jaunesnės kartos. Man atrodo, kad jau nebėra tokio skirstimo, kad mokslas tai čia tik tai moterim ar tik tai vyram. O įvaizdis, kaip suprantu, gerėja, ar ne, mokslininkių? Taip, moterų. Jūs man užsiminėt, man, aš noriu paklausti apie sakę, kad ir vyrai mokslininkai yra susidūrę su tam tikrais iššūkiais ir stereotipiniu mąstymu. Gal galit paminėti kokį pavyzdį, jeigu ne, tai viskas gerai, bet labai smalsu. Na, dabar kaip ir gal tokio pavyzdžio apie vyrus kažkaip gal šiuo metu į galvą ir neateina. Kas apie juos jau čia galėtų būti tokios? Na, kad galbūt vat, išvaizdo stereotipai yra tokie bendrai, kad mokslininkas įsivaizduojamas apskritai kaip žmogus nesirūpinanti savo išvaizdą. Čia vat, irgi toks, nežinau, tiek ir vyram gali būti taikomas, kad jis tik sėdi laboratorijoje ir neturi laiko ten susišukuoti ar kažkaip apsirengti atitinkamai. To nėra. Ne, tikrai to nėra. Žmonės yra visur visokie, man atrodo, tai tiek mokslė, tiek ir bet kurioje profesijoje galima rasti visokių žmonių. Nežinau, aš gal truputį irgi įsiterpsiu, galvoju, bent kiek mes susidurėm moterys darbo rinkoje, vienas iš tokių, viena iš kliūčių gaunasi, kodėl jos iškrenta iš darbo rinkos arba sunkiau sugrįžta, tai yra motinystės atostogos. Taip. Tai būtent po jų grįžimas į darbo rinką tampa vos ne naujas įrodymas, kad aš kažko verta. Tai va čia įdomu, kaip Jevai gal net sekėsi šitų klausimų. Taip, tikrai galėčiau pakomentuoti šitą temą, bet dar truputį gal tokį dalyką norėčiau paminėti, kad nepaisant to, kad Lietuvoje mes turime tikrai labai didelį moterų mokslininkių skaičių ir jau ne vienerius metus, tačiau jų vis
dar yra labai mažai lyderiaujančiose pozicijose. Taigi, na, lyderystės moterų iš tikrųjų trūksta ir jos yra tikrai daug rečiau negu vyrai skiriamos į vadovaujančias pozicijas, pavyzdžiui, kaip universitetų rektorės, katedrų vadovės, mokslinių grupių vadovės. Tai iš tikrųjų ten, na, aš nepasakysiu dabar tiksliai procentais, bet manau, kad yra iki 20%. Tai yra paradoksalu, nes turėdami didelį skaičių moterų mokslininkų. Taip, sakai, 50-60 procentų. Taip, vis dėlto visur beveik vadovauja, na, vyrai. Ir čia yra toks vėlgi tas dalykas, kad moteris, na, šiek tiek jos ir praranda pasitikėjimą savimi dėl to, kad jos nemato tų lyderių ir jos tada negalvoja, kad aš irgi galiu būti lyderė, nes aš tiesiog jų nematau. Sėkinu pavyzdžių. Taip. Ir tai, pavyzdžiui, taip pat tai yra susiję ir su motinyste, kaip jūs ir minėjot. Iš tikrųjų, aš manau, kad Lietuvoje, na, mums kaip ir tokios labai gundančios patrauklios yra tos ilgos motinystės atostogos. Bet iš tiesų, vat aš turiu kolegę, taip pat, kuri, pavyzdžiui, 5 metus nedirbo mokslinio darbo dėl to, kad augino 2 vaikus, tarp kurių yra nedidelis skirtumas. Tai iš tikrųjų, kaip ir bet kokį kitą darbą, grįžti į mokslinius tyrimus, kur labai sparčiai viskas keičiasi, kur yra daug naujovių, yra tikrai didelis iššūkis šitai vietoj. Aš pati grįžau po metų ir, na, mano nuomonė, kad vis dėlto nors ir tikrai yra tos motinystės atostogos ilgos patrauklios, bet aš manau, kad norint labiau įtraukti moteris į darbo rinką, jos turėtų būti trumpesnės ir turėtų būti sudarytos sąlygos joms į darbą grįžti anksčiau negu po 2 metų. Bet motinystė, kaip su mokslininkės karjera, draugauja apskritai? Vat, na, draugauja, manau, kad taip, aš turiu kolegų, kur turi ir didelės šeimas, ir 4, ir 5 vaikus, ir tikrai pavyksta suderinti. Vėlgi, čia labai priklauso gal nuo žmogaus, nuo požiūrio, nuo konkrečios situacijos, bet, na, mokslininkės yra tokios pačios mamos, kaip ir kitos mamos. Smagu tai girdėti. Aš manau, kad tos sąlygos yra visai geros, nes, na, mokslinės institucijose tikrai darbdaviai yra linkę mums padėti ir sudaryti grafiką, kad mes galėtume, na, pasiskirstyti tą darbo laiką, kad kažkiek tai dirbti galbūt namuose, kažkiek tai dirbti institucijose mokslinėse. Tai iš mano, aš iš savo patirties galiu pasakyti, kad tikrai man buvo viskas gerai šitai vietoj. Na, bet gerai, merginos, žiūrėkite. Turime problemą tą, kad moterų lyderių trūksta, moterų trūksta vadovaujančiose pozicijose, kalbant apie, ką mes turim daryti. Nu, kas turi įvykti, kas turi pasikeisti, kad pati situacija keistųsi. Gal jie va, jūs savo išvadomį tada ir tai jau aš pirmiausiai, iš tikrųjų, tai, ką ir minėjo Rita, tai yra, viskas prasideda dar nuo vaikystės, nes mergaitės iš tikrųjų yra bombarduojamos tą informaciją, kad jos šitai sričiai nepriklauso, kad jos turi būti mamos, jos turi mokėti rūpintis ir taip toliau. Tai vėlgi, ir tai labai yra akivaizdu, jeigu mes, pavyzdžiui, nueisime į parduotuvę ir pažvelgsime į žaislų lentynos. Yra suskirstytos mergaitiški žaislai ir berniukiški žaislai. Tai mano nuomonė pirmiausiai turėtų prasidėti nuo to, kad mes neturėtumėm skirstyti, kokios veiklos yra mergaitiškos arba berniukiškos. Jeigu berniukas nori žaisti su lėlėmis ir ugdytis kažkokius šeimos įgūdžius, tai yra puiku. O jeigu mergaitė nori žaisti su konstruktoriumi, tai irgi yra labai skatintina. Ir apskritai mergaitės, būdamos 6 metų, jeigu jos nėra tinkamai supažindinamos su STEM sritimis, jos praranda pasitikėjimą ir jos vis mažiau nori ateityje rinktis tas profesijas. Todėl labai svarbu šeimoje iš tikrųjų tinkamai supažindinti mergaitės būtent su šitomis sritimis per žaidimus, per veiklas įvairias. Taip pat kitas dalykas, kad vis dėlto visuomeniai, vėlgi paradoksali situacija, kad mes turim daug moterų mokslininkų, bet mes vis dar mažai jų matome visuomeniai. Ir turi būti matomos, ką jos veikia, kaip jos gyvena, kad jos yra, ką jos daro, kuo jų darbai yra svarbus visuomenė, kaip jie prisideda prie visuomenės gyvenimo gerinimo. Tai iš tikrųjų labai svarbu ir tai irgi svarbu mergaitėms, kad jos matytų tos sektinus pavyzdžius, nes, na, jos vis dėlto tapatinasi su moterims, kaip berniukai su vyrais. Viešoji sklaida turi būti intensyvesnė. Taip, ir iš tiesų tai, na, tas mergaičių tapatinimas su tais vadinamis role models angliškai, sektinais pavyzdžiais, padeda tiesiog daugiau įsitraukti į tokias veiklas, nes mergaitės galvoja, jeigu gali ji, tai galiu ir aš. Na, kitas dalykas, kas turbūt svarbu, tai kad ir visuomenė irgi palaikytų, kad sudarytų sąlygas, vėlgi, vat, grįžti greičiau po motinystės atostogų, turėti geresnės sąlygas, na, tiesiog kaip ir bet kurioje kitoje srityje. Rita, duodu stebuklingą lazdelę. Dabar va. Išburt kažką. Pirmiausia, ką pirmą padarytumėt, kad pasikeistų situaciją? Kaip tos burtus pasikeistų? Nežinau, dar gal ir
tokia bus ne pati geriausia, čia mano mintis, bet kad pačios moterys nekenktų moterims. Konkurencija moteriška, ar ne? Jinai žiūrė, jinai, mano galva, išminu. Kažkaip pačios moterys atrodo stumia kitas moteris į tam tikrus rėmus, į tam tikras ribas ir netgi susidurėm su tokiais atvejais, kad moterys vadovės rinkdamosi savo darbuotoje elgiasi nepagarbiai. Tai yra uždavinėję tuos pačius diskriminuojančius klausimus. Etiškai, taip, taip, tai man labai keistas toks pasaulis, kaip pačios moterys kenkia moterims ir atrodo netgi elgiasi blogiau negu vyrai. Tai nežinau, pačių moterų požiūris turėtų keistis, bet kad gautųsi toks pokytis, stiprus pokytis, na tai čia reikės ne vienos dienos ir ne vienų metų, bet turi būti sisteminis visose vos nesrityse matomas pokytis, kad galėtų kažkas tai pasikeisti. Tų pačių drabužėlių, sakysim, spalvos, ne, kokie yra mergaitiški drabužėliai ir kokie yra berniukiški drabužėliai. Žurnalai vyrams, kas juose yra ir kas yra moteriškuose žurnaluose. Naikėm į parduotuvę, sakysim, na, interjero elementai arba dovanų parduotuvė, kas yra pateikiama kaip tinkama vyrui dovana. Tai yra verslo kažkokia užrašinė rimta, parkeris rimtas, laikrodis rimtas ir tada, kas yra moterims tinkama dovana, puodelis, lėkštutė, žvakė, tai daugybės. Bet čia gal mūsų prigimtis, nu, mesgi moteris, mes švelnios būtybės, ne? Tai vėlgi čia nebūtinai reiškia, kad vyrai negali būti švelnus, kodėlgi, ne? Manau, kad, na, nuo tų stereotipų tiek nukenčia, tiek ir pačios moteris ir vyrai to, taip pat, nes galbūt irgi negali atskleisti, na, tam tikrų savo būdo savybių, kurios irgi labai praverstų ir tam tikrose darbo aspektuose, mano nuomonė. Mergintas, mūsų laikas tiksi pabaiga dar po vieną sakinį merginoms, kurios dabar galvoja, ką rinktis ateityje, kokį kelią pasirinkti, kalbant apie darbo rinką, apie specialybę, apie profesiją. Jeva, ką jūs pasakytumėte tai merginai? Aš labiausiai norėčiau palinkėti iš tikrųjų rinktis tai, kas patinka, kas įdomu ir tikrai nesivadovauti, kad kažkokios specialybės ar kažkokios veiklos yra moteriškos arba vyriškos, nes na, mes tikrai gyvename šiuolaikiniame pasaulyje, kur yra labai svarbu ta įvairovė ir jeigu mes neįtrauksime abiejų lyčių į vairių, pavyzdžiui, inovatyvių mokslinių produktų kūrimą, tai mes negalėsime jų ir pritaikyti. Rita, jūsų sakinys. Visiškai 100% pritariu Ievai. tai tuo palinkėjimu ir pabaigsime. Žinių radijo klausytojams priminsim, kad šiandien laidoje Darbo klubas svečiavosi Vilniaus universiteto ir fizinių ir technologijos mokslų centro mokslininkė daktarė Ieva Plikusienė. Taip. Ačiū Jums už pokalbį, valiau pasakiau. Ačiū labai. Ir CV online marketingo vadovė Rita Karavaitė, nelaidą vedžiau aš Lina Lunieckienė. Ir toliau likite su Žinių radiju. Gražių Jums dienų. Darbo klubas. Laidą Darbo klubas pristato CV online. Patikimas partneris ieškantiems darbo ar darbuotojų. Ieškote darbo? Apsilankykite cvonline.lt. Kandidatuokite nevaržomai. Ieškote darbuotojų? Kreipkitės į asmeninius CV Online personalo paieškos konsultantus.